Turim Karolso bairį. Pastebėjau jau porą kartų, kad kažkaip lygtais įtartinai kuriasi šalta. Taip, beveik be kompresijos, koks vienas, du. Bet kai užsikūrė, nu bent jau prieš tai, kai užsikūrė, viskas įsilygino, viskas sutvarkė ledas. Tai nežinau, dabar bandom namo pravažiuoti. Ir bandom įsikurt kažkaip. Ledas. Na ir kaip mums seksis šiandieną? Dar neteko susidurti. Tiesiog nedirba du cilindrai, nėra kompresijos. Dirba du cilindrai, yra kompresija. Ok. Muštų dampelį nusėjimus, pažiūrėjau tik tais tarpelius. Viskas ten su jais gerai yra. Tai nežinau, neradau prie ko prisikabinti. Ką aš ten dar padariau? Ai, dar padariau tokią nesąmonę hidro cleaningą, kaip aš ką tik sugalvojau pavadinimą. Tai supurškiau į siurbimą gazuojant apie litrą vandens, nu, tai po supurškikliu tiesiog. Čia toksai senių išmislas yra, kuris galbūt veikia, ten žodžiu garai atšokina visokį brudą ir jisai išeina per išmetimą. Realiai netikiu, kad čia kažką galėjau padėti, bet tiesiog padariau, nes ką žinau, kas ten priaugia, prikybė, nes nu, esmė tame, kad atrodo, kad arba žiedai, lieka prie stumoklio, nu to prasme prikybę ten ant tiek priaugę kažkotais arba voštovas koksai pakimba. Ir irgi ten už tai, kad priaugę ant kotelių kažko, nežinau. Yra tikimybė kažkokia, tik tai nežinau, ar įmanoma, kad taip greitai. Ir šis man tokio kiekio, nes esmė, kad aš susipyliau kokius 2 litrus tokio seno brudno benzo, bet ten to seno tai prieš 5 metus, to prasme, kur gulėjo su rūdijusiam bake. Tai ten, nu esmė, kad ten rūdžių tai nebuvo, bet šiaip. Tai 2 litrai to ir visas pilnas, ne, pusę bako normalaus benzo. Tai ir kaip tik vat po to ir prasidėjo lygtais toks įdomus kūrimas iš šalto. Esmėtame, kad dabar užpylim pilną bakiuksą, šviežio gero benzo, ten jau to buvo visiškai nedaug likę ant pačio dugno, tai žodžiu, konsistencija visiškai minimali. Ir žiūrim, kas vyksta dabar šaltą variklį kuriant. Ledas. Nežinau, kokia čia tikimybė, kad čia padėjo, bet pažiūrėsim dar kitus kartus, kuriam šaltom. Bet dabar ledas. Nagi bandymas numeris 2. Viskas ledas. Panašu, kad tikrai dėl kurų. Turim Karolso smulkų gedimėlį. Dabar neveikia. Žodžiu. Esmė, kad ventiliatorius įsijungia per anksti ir neišsijungia. Būna, kad ir šaltam varikliu įjungi degimą iš karto įsijungia. Tai žodžiu, daviklis nuėjo ir jisai nuėjo jau antrą kartą. Pirmą kartą nuėjo, kai tik tai surinkom čia visą šitą svapą. Čia aš neatsimenu, ar aš buvau naują dėjęs, ar tiesiog iš seno variklio 4EFE. Šitas 4AFE, žodžiu. Big blokas 1.6. Žodžiu, paėmėm dabar naują tą davikliuką. Kalostato Verneto. Ir tikėkime jis laikys. Gerai, yra galimybė, kad čia ne daviklis sugedė su kontaktu, tiesiog ten nėra, nes ten biškiai parazijos radau. Tai pavalim, papurškaliuom čia žodžiu. Dabar gerai, tai tiesiog šylant variklį bus matyti, ar jis normaliai veikia ar ne. Turime Karolsą. Nu ir nežinau, kadangi nėra čia kondiškės siurblio, daug laisvos vietos.
Pažiūrėkim, ar pavyks sugrūsti šitą kaip nors. Tai panašu, kad atsakymas ale nelabai. Žiūrim gal viršui. Todėl aš galvojau, kad čia daug vietos yra. Ar šitas čardžeris didesnis, negu aš galvojau. Kame čia problema? Aišku, jeigu pašalinus arba dėjus pusę radiatoriaus, tą pusinį radiatorių. Problema, taigi aš turiu. Tai čia atsiras vietos tada. Galima jį tada giliau, tada gal tiltų. Nes čia viršui gal ir yra kažkoks įmanomumas, bet vėlgi radiatorius trukdo. Kapotas klausimas, ar užsidarytų, tai nelabai variantas. Pabandom pažiūrėti, ar kapotas užsidaro, jeigu taip išlindė va šitaip impai. Liup. Žodžiu, čia vietos neturim, čia nelabai variantas. Nu jo, čia turbūt neveltų nieks turbūt nėra daręs. Bet kodėlgi ne, va būtent todėl ir darau. Šiaip niekad su superchargeriu nežaidžiau. Tiesiog įdomus dalykas. Čia yra nuo Merso, kuris turi, nu, turėjo 120 kW, man atrodo, bet šitie superchargeriai dar ir daugiau gabus yra įsukt. Šitam varikliui per akis, čia kadangi stokinis ir aš tiesiog čia noriu, kad pagyvėtų jisai, nors čia aišku važinėti kasdienai užtenka, bet nu tiesiog kažkas kitokio. Tai vien su tada idėja ir darau, ir manau, jums lygiai taip pat įdomu, kas čia per velnes išeis. Vėlgi yra idėja, kad lengva būtų praeiti techą. Kitaip sakant, kad lengva būtų išimti. Tai kai superchargeris yra, tai nereikia išmetimo nieko perdaryti. Aš prieks jį per kokią atveju perdaryti, nes čia yra šūdo krūvatas, nuo 1.3 supuvęs ir iš 50 lipdytas storėja mažėja vamsdis ten ir supuvę viskas. Tai reiktų padaryti kokią 60 išmetimą. Šitas chargeris 0,7 baro ir raketa bus. Bet esmė, kad išimam šitą chargerį tiesiog, nusipinu vamsdį pajungiam kaip originaliai ir važiuojam kaip originaliai. Vėlgi su variklio kompu, tai kompui patį planuoju palikti originalų ir daryti visiškai biudžetinį variantą, kad dėti, nu, tą keuliuką, kaip mes dėjom ir į puntuką ir panašiai, padaryti papildomą prūkštuką, kurį valdys tas keuliukas, ir taip pat papildomas sensorius slėgio, kuris siūs signalą į keuliuką ir reiškia pagal tą mapo signalą jisai matys, kada reikia įpūkšt papildomai kūrų. Taip pat degimo reikia dalyką irgi pajungti, kad degimą galėtų pavėlinti jisai. Kadangi niekad neturėjau susidūrimo su superchargeriais ir tais dalykais, modinimais, tiesiog mane gundo tas garsiukas unikalus, to labiau į šį čia tokį variklį, tai visiškai unikalus variantas ir turbūt nelabai logiškas. Su škyveliais tik tai neaišku, kai bus, greičiausiai bus blogai, bet vėlgi aš nežinau kaip originaliai. Ai, originaliai čia buvo elektrinė sklendė, kuri valdė, kiek būsto pereina į variklį ir kiek jo tiesiog išeina ir grįžta vėl į superchargerį, taip sakant, kaip bobas veikia. Išleidžia tiesiog slėgio, kurio nereikia oro. Tai mes irgi darysim panašų reikalą, tik tai mechaninį. Principe tai galvoju, tiesiog susikūriau, kaip veiks tas dalykas, tai naudosim turbos wastegate aktuatorių. Jisai darinės, tiesiog pasimsim iš starleto kažkokių druselinių sklendžių, ten turiu lentynoj. Ir tą druselinę sklendę jisai darinės. Ir kai sukyla slėgis sistemui prieš įsirbimą, atidaro tą sklendę ir oras išeina pro šoną ir nu, nuvesim gal ten vėlgi filtrą. Superchargeris pastoviai pučia, jis pastoviai laiko savyje tą slėgį, nors jis nelaiko, jis pučia tą slėgį. Ir tik tada, kai numenam gazo, iš karto tas slėgis pereina į variklį. Iš karto gauna variklis, ta prasme, tą pačią akimirką, kai tik nuspaudžiam gazo. Tai nežinau, kaip čia pavyks sukalibruoti, bet principas ir yra toks principas superchargerio, kad tu iš karto turi būstą, jis laukia tavęs. Manau, apsistosim, chargeris apsigyvens kažkur čia. Švelniai sakant, tight fit, gaunasi remiasi išmetimo koliką. Ir jo, čia viskas arti, bet nelabai pat daugiau turim pasirinkimų, nes aš visur
iš visų pusių tiek ploto neturim, kiek jis užima. Aišku, reiks čia perdaryti tą visą paėmimą, nes ten išsilankstų tie vamžiai visai ne taip, kaip reikia. Svarbu dabar prisitvirtinti. Tai dabar reikia suburt tvirtinimą. Padarysim čia tokius, tiesiog, nežinau, jaučiu, įdėsiu du varžtus. Prie tų varžtų privirinsim vat šitą vamzduką, tarkim. Tada jau bus tokia kaip viena konstrukcija, tada čia dar vienas. Ir tada jie eis tiesiog į variklį nusitaikę. Dar reikia dabar susižiūrėti viską čia, kaip čia turi būti. Taip pat dirželis, kaip čia ir paslinkimas, ir pasukimas. Žodžiu, čia biškai bus reikalų. Geriausia, kad reguliuotųsi tas dalykas, bet kad reguliuotųsi čia dar daugiau reikalų padaryti. Tai tiesiog jaučiu pasiknysim dabar buriant ir tikiuosi bus gerai. Bet kokiu atveju čia biudžetinis dalykas visiškai toksai geto. Tiesiog pirmas bandymas. Kramštieniko pirma dalis ant blokų vietoj. Pasidarėm čia tokį aligningo tulsą. Tiesiog, kad matyt, kokie kryptim stovi, tas diržas turėtų eit. Čia pakankamai tiksliai. Nėra stebuklas, bet čia kol kas tas projektas jį toksai yra. Tiesiog padaryt, bandyt, kad veiktų. Čia vėlgi išlankstėm irgi. Pažiūrėjau, čia ant grindų pasitiesęs ar tiesiai, tai tiesiai turi būti viskas. Tai irgi, smė, kad šitos linijos turi susilainint ir tada turėtų dirželis pasivelnio būti. Man labiau svarbu ne tai, kad jisai kiek bus pasislinkęs į šoną, bet kad būtų ta kryptis teisinga. O pastumimą, tai čia galima šitą škyvelį biškį papresuoti daugiau, mažiau. Tai čia ir tuo labiau pats škyvelį, tai praktiškai garantuotai reiks keisti kažkokį kitokį įdėti ar tą, ar tą. Nes čia, kad pataikysiu, tai labai mažai šansų. Tenka, gali būti tik garsas. Tai bus, bus gerai, nustingi bent tiek. Tenka? Baltum.
Taigi pirmas bandymas, čia toks net nebai galima sakyti bandymas, bet tiesiog kaip čia dabar maždaug veikia ta sistema. Kadangi, kaip sakiau, chargerio niekad nedėjęs ir nelabai net įsigilinęs normaliai į tą sistemą, tai tiesiog pats sugalvojau, kaip aš noriu, kad veiktų tą sistemą. Ir visų pirma, tai dar pasakysiu, kaip kiti daro. Paima droselinę sklendę ir uždeda ją prie chargerio, ten, kur jisai paima ūrą. Ir tada gaunasi iš chargerio išėjus, visur būna vakumas susidaręs toks pat kaip ir kolektoriui. Ir to prasme, nu, pilna sistema vakumo, tai man kažkaip nelabai patinka ir nežinau, kiek tai gerai veikia, gal ir gerai veikia, bet, nu, žodžiu, aš sugalvojau, kad darysiu kitaip, nes kodėlgi ne. Aišku, tų sistemų visokių yra, bet, žodžiu, tokią populiariausią mačiau, kur bent jau kitus daro į mašinas, tai aš sugalvojau palikti sklendę ten ir reguliuoti slėgį tik tais iš chargerio išeinant į, nu, reiškia, iki sklendės. Čia, aišku, sudėtingiau greičiausiai ir gali būt, kad tikrai čia visgi teks dėti tą sklendę prie chargerio, bet žodžiu, pradžiai pabandysim taip. Tai pirmas bandymas buvo, tiesiog įdėjau bovą, kad jisai ale reguliuotų slėgį. Nu, tiksliau, net nereguliuotų slėgį čia gaunasi, o kai dirba laisvom, vakumas susidaręs ir leidžia prasivert bovui. Šitaip dėja gaunasi, kad aš užkišu vos su ranka, ta prasme, išlaikau tą orą visą, kad nepūstų chargeris ir vis tiek neatsidaro bovas. Tai tik tai pergazavus ir užlaikat užkišus, tada tik tai jisai atsidaro ir kai nukrenta apsukus vėl užsidaro. Tai reiškia, jisai, nu, čia spiroklė per stipri. Padarius lengvesnę spiroklę gal ir veiktų, bet žodžiu, aš nenoriu, kad būtų, kai atleidi gazą didelį apkrūvą ir nebūtų, nu, tam slėgiai kur dėti ir išsprauktintų čia viską. Tai kad to nebūtų, reikia, kad kažkur slėgis pasidėtų. Kitas dalykas, gal netgi ir šita anga yra per maža, nes, tarkim, aukštai sukiais spaudžiant ten gazą, tada atleidus jį reikia visam tam orui iš chargerio kažkur pasidėti ir jisai pumpuojamas visą laiką be perstojo, kol yra aukštos apsukos. Nu, ta prasme, jis visada pumpuoja, bet kai aukštos apsukos yra maksimaliai jo, nu, pumpuojamas tas oras, kiekis. Tai turi daug to oro kažkur pasidėti. Į variklį neina, nes sklendė uždaryta. Sėdėjau ilgai, galvojau, kaip čia daryti, bet pabandžiau, net nevažiavau, aišku, nes šiaip, nu, tiesiog pamačiau, kad jisai per vėlai atsidaro ir net tada, kada aš noriu. Tai dabar pabandysim tokį daryti turbinos aktuatoriaus ir droselinės sklendės papildomos modą, kuris, žodžiu, reguliuotų tiesiog slėgį. Idėja tokia, kad visada būtų čia sistemoje, nu, tarkim, 0,5 barų. Tai reiškia, kad jisai tiesiog sėdės pasiruošęs tas slėgis, kol mes gazą kaip paspausim. Tai vienu žodžiu, du žodžiai, kaip mes padarysim, kad tą slėgį jisai reguliuotų. Principas panašus kaip turbinos integruoto vaizgeito. Stovės būtent nuo turbinos aktuatorius, tik tai, kad jisai ne užtuvėlį darys, o sklendę darinės. Šiokiam tokiam paaiškinimui, ką aš čia darau. Tai tiesiog reikia man pasijungti keuliuką, tą patį, kurį puntuką jungim. Žodžiu, kad jisai apgautų kompą, kad apgautų dėl veleno padėties. Ir
biokuro mišinio. Su kuro mišiniu šiuo atveju nieko aš nedarysiu, tik tai tiesiog papildomas purkštukas bus, kur keuliukas jį valdys, tada kai užpučia čardžeris, kad tiksliau įsiurbimo kolektoriui pasidaro slėgis. Nes kol nebus slėgio, tai originaliai visas mapas, originaliai viską kompas ir darys. O kai pradeda pūst kažkiek tais, tada keuliukas matys, aš jam atskirą sensorių pajungsiu. Ir atitinkamai pradės purkšt kuro papildomai ir vėlins degimą, tiksliau sakant, meluos kompui variklio, kad kampas yra, nu, reiškia, kitoks, kad būtų vėlesnis degimas, kad kompas originalus kibirkštį vėliau paduotų tiksliau. Tai čia prasiskambinom tuos laidus, kaip matėte, ten žiūrėjau man osciloskopo, kaip ten signalas yra, kur yra pozityvus ir negatyvus kontaktai, nes čia VR sensoriai du įdėti, čia gaunasi kaip veleno ir velenėlio signalai, tik tai, kad jie yra vienam dalyke sudėti, tiesiog. Čia realiai nėra labai tikslus dalykas, kibirkšties kampas tas nėra tikslus, nes per diržą tiesiog plaukia ir, nu žodžiu, nerekomenduojamas reikalas darant kažką tai normaliai, bet šiuo atveju, kai aš palieku originalų kompą, kad tiesiog nereiktų stebuklų kažkokių daryti, tai paliekam viską originaliai ir tiesiog saugesnis reikalas bus, kad aš pavėlinsiu sudegimą ant pūsto. Paskutinių arklių gal neišlošiu, bet šiaip čia viskas ok. Tai susiratom, kuris čia yra tas būtent veleno. Veleno yra 4 dantys. Nu, čia ant velenėlio, kaip ir sakiau, stovi, bet skaitus vis tiek veleno signalas. Arba pirminis, primary, pagal kurį skaičiuoja degimą ir variklio apsukas. O velenėlio, tas, kur yra vienas dantukas, tai ten tik tai, kad galėtų pilną sekvenciją padaryti ir purkštukus, tarkim, paleisti. Bet šiuo atveju čia vis tiek yra nepilna sekvencija, man atrodo, tikrai. Esmė, kad padaryta kaip padaryta, viskas čia ok. Susiradom dabar tą veleno signalą, pliusinis kontaktas. Mums jį reikia perkirptą laidą ir pasijungti keuliuką. Tai čia atsardėjom žodžiu visus reikalus. Susiradom tą būtent laidą. Dar keuliukui reikia maitinimo plus 12 voltų, tai vėlgi nuo kompo pajungsim. Ir tada dar į jį, į tą keuliuką, pajungsim map sensorių. Jisai tiesiog būtent keuliukui rodys, kiek pučia. Tai apsukas jisai matys nuo veleno signalo ir kartu variklio kompui dar pavėlinsis kažkiek tai, kai reikės degimą. O apkrova variklio matuos pagal map sensorių. Šita būtent principas toks. Viskas paprasta. Biudžetiniai variantai, kurie veikia dažniausiai. Principė nelabai čia yra kam neveikti, tik tai, kad tą keuliuką reikia sukonfigūruoti, nes čia tiesiog kiekvienas etapas skiriasi kažkiek. Ir dar kas gali būti negerai, pavyzdžiui, šitus etapų, kad pildomo purkštuko, tai kad jisai pirmas dalykas purškia nedulksna, o vis tiek čia per šlangą gaunasi nedulksna, o toks belė lašai, aišku, tie lašai išsitaško, kai praeina, o nu, tas praeinantis oras juos ištaško ir kažkiek vis tiek dulksna gaunasi kažkokia, kol nueina dar to labiau iki. Bet dar vienas dalykas, tai kad tas visas kuras papildomas purškiamas, gali būt, kad kažkokia dalis labiau eis, pavyzdžiui, į ketvirtą cilindrą, nes pirmas tas ketvirto cilindro runneris yra arčiausiai tų purkštukų. Tai jisai čia į purkškurą, tada jis čia, kadangi tas toks vamzdis, tai jisai tuo vamzdžiu eis. Ir gali būt, kad didesnė dalis jo nueis į ketvirtą cilindrą, o kiti mažiau gaus. Tai toksai gaunasi, už tai nėra geras dalykas, ypač jeigu čia pūstumim daug slėgių. Ir važinėtumėm, nu, ta prasme, kažkoks setupas būtų, kur reiktų gerai padaryti. Tai faktas, kad gerai darant, tai reiktų daryti visus purkštukus, programuojamo kompą ir panašiai. Tiesiog nenoriu apsikrauti. Ir daugiau darbo, ir daugiau mapinimų. O dabar gausis, kad man nieko nereik mapint, tik tai tą vietą, kur yra būstas. Tai žymiai paprasčiau, greičiau ir manau, kad puikiai veiks. Kaip ir iki šiol veikdavo tie visi tokie skrepį mano projektai, kuriam bairiu tiesiog darau dėl to, kad nieks dar nėra daręs ar bent jau nepopuliaru. Tai va, žiūrėsim. Reik viską susijungti dabar, susidėti ir bandysim pralėkti. Tai visai ne pro šalį, manau, būtų pakeisti ir tepalą. Už tai turiu būti dėkingas šios dienos rėmėjai Xado. Tai čia mum parūpino realiai keliau mašinom. 5KM tojotukėjais į Corolla 550, tai varau aš į Miata, Starletą. Ir dar jie 30-10-60. Nu ką, pilsim tepaliuką? Žinau, kad nori.
2023 hado. Jums įpilti? Būk sveikas. Jei, taip nelok. Reik pasimėgau. Aš tavęs namo nevešiu. Agirdžiai. Čia alkoholiauji? Sadaujai.